Kompozitoriaus ir garso menininko Arturo Bumšteino kūrybinė veikla plati. Jie apima muzikos, parodų, garso performanso, teatro ir radio disciplinas. Neapsiriboti vieną veiklą Arturas sako jautęs norą nuo paauglystės ir juokauja, kad potraukis domėtis menu užkoduotas jo varde. Pas mūsų šeimoje taip keturi broliai kiekvienas savo pasirinko kažkokią profesiją ir taip įdomiai gavosi. Pas mus vieno brolio pravardė šeimos buvo Edukas, tai kaip edukacija, jisai mokslininku tapo. Kitas Monukas buvo, tai kaip money, pinigais, verslininku tapo, aš Arturas, art, menas, menininku tapau, ir yra Viktoras, Viktorių pergalė, tai jisai dar nustebins mus kažkuo. Auksinių scenos kryžių ceremonijoje Arturas Bumšteinas įvertintas antrą kartą. 2019-aisiais jis apdovanotas Boriso Dauguviečio Oskaru už garsinių eksperimentų integraciją į naujas teatro formas. Šį kartą jis pelnė auksinį scenos kryžių muzikos spektaklių kategorijoje už valstybinio jaunimo teatro spektaklius Kristijano Liupos Austerlicas ir paties režisūrinį debiutą Urbančičiaus metodas. Menininkas sako, apdovanojimai be abejonės džiugina, tačiau kūrybos pradžioje, kai buvo jaunesnis, jie atrodo svarbesni, reikšmingesni, reikalingesni, o ilgainiui labiau įmi koncentruotis į esminius kūrybos dalykus. Aš labai anksti pradėjau kūrybą užsiimti, iš tikrųjų, nuo 16-15 metų. Aš jau kompozitorius buvau ir rašydavau kūrinius ten orkestram. Tie mano orkestriniai paauglystės kūriniai dar nebuvo sugroti, tiesa. Gal kada nors bus, bet tai, kai man buvo jau kokie 25 metai, aš jau jaučiausi labai įsisukęs į kūrybą. Ir vat tada man buvo svarbu apdovanojimai kažkokie, nes aš jaučiau norą būti atpažintų, pripažintų. Dabargi aš pradedu suprasti, man atrodo, kad tos vaikystėje kažkada susikurtos savo asmens vizija kažkokia savęs, tu labai prie jos prisiriši iš tikrųjų ir tu pats realiai gyvendamas, tu net pamiršti gyventi ir tu pamiršti apie tai, koks esi tu iš tikrųjų ir kaip tavo kūryba gyvena įvairiausiose kontekstuose. Tai su laiku kažkaip tas atstumas tarp lūkesčių ir realybės mažėja ir aš pasakyčiau, kad praeina ir tas noras didžiulis labai būti pripažintų ir būti apdovanotų, o norisi kažkaip, nežinau, tiesiog mėgautis kaip vat šituo lietum dabar, tiesiog būti. Bumšteinas sako, į teatrą atėjo ieškodamas naujų potyrių iššūkių sau. Ilgainiui suprato, kad nedomina susitelkimas į vieną sritį ir gilinimas į ją ir viso gyvenimo pašventimas jai. Domino daug daugiau nei tik grynoji muzika. Po truputį tai plėsdamas savo interesų ir praktikų lauką aš ir į šiuolaikinio meno sceną, jeigu taip galima pasakyti, atėjau tenais kažką padirbau, po to radio mene kažką nuveikiau, po to man atsirado kažkokios galimybės ir svarbiausia vidinis poreikis. Teatre tu gali dirbti su žmonėmis, kurie yra savotiški tokie universalai ir gali pasitelkdamas aktorių įgyvendinti ir savo muzikinės ir kažkokias vizualias sceninės idėjas. Kuo toliau, tuo mažiau iš tikrųjų suprantu, kokia tai yra mano sritis, kurioje aš dirbu, nes man yra viskas įdomu. Teatrą Bumšteinas įvardyja kaip įdomią erdvę kurti ir tyrinėti, tačiau sako, muzikos kūrimas spektakliui nėra pats įdomiausias jo užsiėmimas. Viena vertus turi laisvę kurti, kita vertus turi prisitaikyti ir atlikti tam tikrą jau režisieriaus numatytą ir įsirinktą muzikinę užduotį. Muzikos kūrimas teatrui, tai nėra iš tikrųjų mano mėgiamiausias užsiėmimas, nes mano nuomonė teatrui kompozitorius apskritai yra nereikalingas, nes labai dažnai būna, kad pradėjus kurti spektaklį, režisierius jau turi suradęs muziką ir jisai dažnai prašo sukurti kažką panašaus, atsispiriant nuo to. Tai man visą laiką būna keista, kodėl, jeigu režisierius radęs yra jau muzika, kodėl jisai vis tik tai nori, kad ateitų žmogus, kuris
sukurtų kažką, kas būtų lyg kopija to, kas jau yra surasta. Aš esu už tai, kad iš tikrųjų režisierius jisai pats nesunkiai iš tikrųjų galima įvaldyti tas kompiuterines programas garso redagavimo ir nesunkiai galėtų iš tikrųjų režisieriai pasidaryti patį savo spektaklio muziką ir čia nebūtinai reikia kažkokio tai diplomuoto kompozitoriaus, kad sugebėti atlikti tokią muzikos taikymo, čia net kalba eina ne apie muzikos kūrimo darbą kažkokį, bet muzikos pritaikymo darbą. Savo režisūrinėme debiute eksperimentinėme garso spektaklyje Urbančičiaus metodas, pagal Bernhardo romaną Kalkverkas, Bumšteinas pasakoja apie garsų tyrinėtojo Konrado pastangas parašyti studiją apie klausą. Bumšteinas savo darbą pavadino pagal Konrado klausos eksperimentuose taikomą metodą, kurį 19 amžiaus pabaigoje išrado austro otologas Viktoras Urbančičius. Šį garso spektaklį Bumšteinas įvardyja kaip performatyvų skaitymą, kai teksto galima klausytis ir atsiribojus, mėgaujantis pačių žodžių skambesiu. Bumšteinas sako, kurti muziką savo ir kito režisieriaus darbams skirtingas dalykas, kurdamas savo tampi visiškai atsakingas už visą darbą. Bumšteinas ir toliau ketina kurti teatre, sako, šiuo metu domina garsą ir vizualumą jungiantys elementai, o dabar yra itin susidomėjęs balsu, tad tęs jo tyrinėjimą.